Marius, seniai matytas, labas. Sveikas, sveikas. Net taip ir seniai mes, mažiau negu prieš mėnesį matėmės. Malonu tai matyti, ką šiandien gero išgirstum. Tai nėra ką slėpt. Šį kartą aš pas tave įsiprašiau ir to tikrai nereikia slėpti. Įsiprašiau tą progą, apie kurią čia šneka, ko gero, visą savaitę visa Lietuva. Ir aš matau didelę problemą. Aš matau milžinišką problemą, kuri rodo mūsų absoliutų, ir aš nebijau šito žodžio, absoliutų nesupratimą, kaip veikia Rusija, ką jinai daro, ką jinai su mumis daro. Ir todėl aš atėjau šiandien būtent specialiai pas tave. Iš pradžių galvojau iš pradžių daryti, nes pasidariau tyrimą, na čia apie viską iš eilės papasakosiu, bet pasidariau tyrimą ir galvojau jį iš pradžių paleisti pas save Substack'e. Bet paskui pagalvojau, pirmas dalykas, kadangi tai susiję su tavim, visas tas skandalas. Antras dalykas, kadangi, na, tiesiog dar ir sklaida didesnė, nes šiuo atveju man iš tiesų yra labai svarbu sklaida, tiesą sakant. Kad mes suprastume, kas čia vyksta, ką su mumis daro, nes tai yra tai, kas įvyko, na, iš karto pasakykim, kalbėsim šiandien, tiksliau atspirties taškas bus skandalas su tavim, tai yra tie šaudimai, kurie čia skamba viešoje. Šaudė, tu šaudė. Jo, kurie skamba viešoje erdvė ir šį kartą tikrai jokus į šalį, nes okay. Čia yra labai rimti dalykai. Tai pradėsiu aš aišku nuo to, kad aš tau tiesiai sakiau į akis, dabar galiu ir žiūrovams visiems pasakyti, kad aš nepritariu tavo tokioms išraiškos priemonėms, tu jas naudoji, čia vėlgi mes galim kartais ir sutarti, nesutarti, ne apie tai yra kalba. Kalba šį kartą yra apie tai, kas iš viso yra visas šitas skandalas. Tai visas šitas skandalas yra, na, suformuluosiu aš drastiškai, bet, na, dėja yra taip. Visa Lietuva, na, visa tai aš čia turiu viešą erdvę. Čia aišku, kad ne kiekvienas Lietuvos žmogus, bet vat, jeigu įmant viešą erdvę, visa Lietuva šį kartą sudalyvavo Kremliaus dezinformacijos kampanijai. Ir aš tą papunkčiui, tuo įrodysiu ir tiesiog, na, tuo pačiu nuo šitos istorijos atsispiriant pabandysiu, na, aš netgi gal nebijosiu pasakyti, paskaityti tokią šiek tiek paskaitą apskritai, kas yra ta Rusijos dezinformacija, kaip mes dėja nesuprantam apie ką, na, kaip prieš mus veikia, kas jinai apskritai yra, kokie metodai naudojami, kodėl ir panašiai. Tai vat dėl to, aš šiandien įsiprašiau pas tave, nes aš manau, kad apie tai kalbėti yra labai svarbu, gerokai svarbiau, čia aš pabrėšiu, gerokai svarbiau, negu apie pačias tavo išraiškos priemonės. Dar kartą visiems, kad būtų aišku, aš joms nepritariu. Bet tada pradėkim nuo pradžių. Tai yra, na, kas tai yra? Tai jeigu tie, kas, nu, jeigu mes domėtumėmės šitą, na, Rusijos veikimo būdais, visų kitų, na, kuo mes didžiuojamės. Mes nuolat visiems aiškinam, kaip mes suprantam, ką daro Rusija. Dabar aš dar kartą pabrėžiu, visa Lietuva, žiniasklaida, politikai, visuomenės veikėjai, žmogaus teisių centras, na, vis, bet kas yra viešoje erdvėje, kas, na, ne visi aišku pasisakė, tai čia irgi reikia sakyti, visi sudalyvavo Rusijos dezinformacijos kampaniją. Jinai turi net vardą. Šita kampanija, jinai turi net vardą. Čia yra tik tai, aišku, jos, na, toks tam tikras atšaka, bet šita kampanija yra vadinama Doppelganger. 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 Tai yra dvynys, iš esmės. Ir šita, na, strategija, turbūt, yra atskleista prieš kokį porą, turbūt, jau metų. Iš esmės, tai prasidėjo po, na, plataus masto karo pradžios Ukrainoje. Ir rusai ją labai plačiai naudoja, todėl, kad, na, vienys, tai aš to paaiškinsiu, kas tai yra tiesiogiai, bet iš esmės šitos strategijos esmė viską daryti, dezinformaciją, įtakos kampanijas ir visa kita pačių vakarų rankom. Pačių vakarų rankom. Čia yra esmė. Tai dvynys, konkrečiai dvynys, tai yra, na, tų interneto svetainių, tai yra, na, pavyzdžiui, yra ten koks nors Washington Post, arba ten kokie nors Vokietija Deutsche Zeitung, arba ten kokio nors valstybinės institucijos, jie sukuria tokį dvynį, na, netikrą dvynį, ir neva jame talpina kokias nors žinias,
taip rodydami, kad čia neva vakarų informacijos priemonės, va žiūrėkit, kokie žinias kleidžia ir todėl čia, na, aišku, yra patikima gerai ir, ir tokiu būdu jie vykdo tas, na, savo dezinformacijos kampanijas. Tai šiuo atveju tikrai ne taip, bet tai yra, na, dalis tos pačios taktikos daryti visą savo juodą darbą, pe, nu, mūsų pačių rankom, vakarų rankom. Tai va šitas va prasidėjo. Tai galima pradėti, aišku, nuo to, kas buvo pasakyta, tai ten apie tą šaudimą. Tai paskui perėsim nuo to, kas pradėjo tą skandalą, nes va čia yra esmė. Bet, na, pradėkim nuo to, kas buvo pasakyta tavo. Tai ten nieko, ką kartojo žmogaus teisių centras, visokie visuomenės veikėjai, politikai, tavo partijos vienas iš lyderių Razma, žiniasklaida. Pas tave nebuvo jokios nei tautinės neapykantos kurstimo, nes ten nebuvo nei apie rusus, nei apie rusų kalbą, prasme, ten buvo pasakyta rusų kalba, bet nei apie rusakalbius, nei net apie... Net ne rusų kalba, rusų pop kultūra, jo, kabutės, jo. Žinom, kontekstą, kad aš turime rusų pop kultūrą, tai visas tas žemiausio lygio bydlo, kas manoma. Ir aš vėliaugiai pasakiau, kad aš nekalbu apie Stravinskius. Tai aš, matai, nuo ko viskas prasidėjo, kai kilo visas šitas skandalas, man, nu, ne tik tai todėl, kad aš čia pas tave kartais laidosiu lankausi, man šiaip įdomu visa tai, kas vyksta. Tai pirmiausia, aš iš karto aš tą pamačiau pas Puidok. Ir man labai įdomu pasidarė, na, iš tikro, nes iki tol aš nebuvau matęs tos laidos su Sinica, nes nors esu ir prenumeratoris ir tikrai dažnai pasižiūri tavo laidas, bet šitos nemačiau. Aš iš karto nuėjau, pasižiūrėjau, nes pradžia buvo Puidoko ir po to buvo Sinicos atsakymas jiem. Taip. Tai pasižiūrėjau, pamačiau viską, na ir galvojau, viskas šito baigsis. Nu, galvojau, eilinis išpolis, na, neslėpkim Rusijos dezinformacijos išpolis. Visi mes suprantam, iš kur kojas dyksta Puidokui, iš kur kojas dyksta visai tai taikos koalicijai, Uspaskichui ir visiems kitiems. Tai, na, man taip iš pradžių pasirodė net nereikšmingas dalykas, kol neįsisuko visas tas malūnas. Ir tada aš supratau, kaip tai vyksta. Ir tada man klausimas yra pagrindinis klausimas Lietuvos va, visai tai viešai erdvėjai, bet, na, kadangi aš, kaip sakau, čia paskaita iš esmės yra. Tai kur yra mūsų faktų tikrintojai? Ką veikia visi, nežinau, elfai, žiniasklaida, kuri taip didžiuojasi, kad jinai dezinformacijos neskleidžia? Ką veikia politikai, kurie transliuoja dezinformaciją? Nes, nu, nebuvo tenais to, nes jeigu, ta prasme, aš sakau, aš visiškai nepritariu jokiems pasakymams, kad kažką reikia šaudyti, bet jeigu nuimsim tą tautinės nesantaikos kurstymą, nebėra skandalo. Nu, nebėra skandalo, nu, čia yra visiems akivaizdu, o čia gerai, kaip jos pavardė Marina Sokolova, man atrodo, dizainerė, aš jos asmeniškai nepažįstu, bet labai teisingai pakomentavo, labai gerai, kad pakomentavo žmogus, kuris pats pabrėžė, kad yra rusakalbis, Lietuvos rusakalbis, ir pats netgi prieš tai ten visokius rašė, aš paskui pasižiūrėjau ten, kad jinai buvo įsiintegravusi tą Rusijos erdvę ten ir visą kitą. Jinai aiškiai pasakė, tai nėra nei prieš rusus, nei prieš rusų kalbą. Tai yra normalaus, sveikai mąstančio žmogaus, kuris pažiūrėjo. Nes esminis dalykas, kad visi kiti, kas visą tai transliavo, jie nieko nepažiūrėjo. Jie tiesiog pertransliavo Puidoko žodžius. Ir va čia yra pagrindinė problema. Ir tada mes grįžtam prie to, kas tai yra per dezinformacijos kampaniją. Tai va čia aš pabandysiu padaryti tą dekonstrukciją. Čia mes prieš keletą metų net speciali tokia laida buvo dezinformacijos dekonstrukcija, Jekilaitis ten darė. Mes viską pamiršom. Mes viską pamiršom. Mes dabar įsivaizduojam, na, pavyzdžiui, prieš šituos rinkimus, ir toliau, nors aš pradėjau apie tai kalbėti, ir toliau mes nekalbam apie Rusijos įtaką. Niekur. Nu, ar yra kur nors viešojo erdvėje, ta prasme? Nu, nėra. Nėra. Nors mes turėtumėm kasdien kalbėti apie Rusijos įtaką. Tai, kaip Rusijos įtaka daro, na, kaip Rusija daro įtaką šitiems rinkimams. Nėra. Mes viską pamiršom. Mums nieko nebereikia, mes viską žinom. O čia įvyko labai paprastas dalykas. Tai aš pasėdėjau porą vakarų ir pasidariau tikrą dekonstrukciją. Viso to skandalo.
Tai dabar vat, visiems žiūrovams papasakosiu, prieš tai, prieš laidą tau atsiunčiau, tikrai reikės įdėti į, na, į patį video įrašą tuos visus įrodymus, nes čia kalbų neužtenka, čia reikia parodyti, kaip tai vyko. Tai viskas prasidėjo po prezidento inauguracijos, kai turbūt daug kas prisimena tą skandalą, kaip tos taip pačios taikos koalicijos veikėjas Tratas, aktorius toksai yra lietuvis, nors man jis nevertas lietuvio vardo. Tai jisai sudalyvavo toj inauguracijoje, na ir kilo pakankamai nemažas skandalėlis, sakykime, ne skandalas galbūt, bet skandalėlis viešojo erdvėje. Dėl to, na, kodėl prezidentas Nausėda tokius, aš tikrai nepabijosiu to žodžio, antivalstybinius elementus, nes mano įstikinimu jis yra totaliai antivalstybinis elementas, kviečiasi inauguracijos, na, savo inauguraciją. Aišku, Tratas pasipiktino. Ir iš pradžių jisai pats tiesiog, na, nežinau, vėlgi, ar pats sugalvojo, aš čia negaliu pasakyti, nes man tai jisai yra būtent šitam visam žaidime, man jis yra samdytas aktorius. Jis nėra nei režisierius, nei scenaristas, jis yra samdytas aktorius. Jisai, na, daro tai, kas scenarijui parašyta ir tai... Bet jisai iš pradžių pradėjo komunikuoti, kad čia, na, neapykantos kurstytojai. Nu, nuo pat šito skandalėlio pradžios. Tai ten ir Černiauską minėjo, nes, na, vėlgi ten... Čia yra irgi tas mėgstamas rusų metodas. Surasti, kad maždaug tipo, o visi jie tokie. Atsimeni tas, o pas jūs, na, sovietinį tą, o pas jūs negrus muša. Čia, atsiprašau, politiškai nekorektiškai, bet tai buvo sakoma. Čia yra citata, o pas jūs negrus muša. Tai... Tada jisai pirmiausia užsikabino už Černiausko dėl jo tų buvusių praeitų skandalų. Nors vėlgi, ta prasme, tai, ką daro Šarūnas Černiauskas dabar, tai yra... Na ir kadangi jis irgi buvo vienas iš tų, kuris pasipiktino, tai nuo to prasidėjo. Ir jis suformulavo tavo tokį, na, nežinau, klišę įvaizdį, kad va čia neapykantos kurstytojai. Čia yra neapykantos kurstytojai, kurie, na, puola jį, vat, ir vat, čia yra taip. Čia būtų... Ko gero, jeigu nebūtų įvykęs pasikėsinimas į Trumpą, atrodytų visiškai nesusiję dalykai. Bet va taip veikia Rusijos dezinformacija. Pasikėsinimas į Trumpą, Tratas kažkur tai sugebėjo, gal jam suformulavo, gal jis suformulavo, neapykautintos kurstytojai. Ir staiga, ir čia svarbi data, yra Liepos 20, tai yra tavo skandalas yra dabar. Čia irgi svarbu pabrėžti. Tai yra... Rugsėjo 13, man atrodo, ten tu paleisi. Lyrašas paleisės, bet pradėjo viskas jau rutuliotis apie 22 kažkas. Jo, ta prasme, bet, nu, sakykim, įrašas. Tai Liepos apie 20 dieną, aš dabar nepasakysiu. Liepos 20 diena, Tratas nueina pas Gorienę, visi irgi turbūt kas domisi, bent jau žino, yra čia tokia, na, irgi nepabijosiu tos žodžio vatnikų televizijos absoliučiai ten veidas, taip. Turbūt. Nueina pas Gorienę ir suformuluoja jau visą teoriją. Jau čia su visa, vat, nu, sakiau apie Trumpą, prie ko čia Trumpas. O kas bus tuoj Lietuvoj? Jeigu šitie neapykantos kurstytojai, jeigu mes jiems leisim toliau taip elgtis, tai taip bus kaip, nu, kaip Amerikoje. Čia bus prasidės šaudimai. Visa suformuluoja iš esmės visą koncepciją. Vėlgi, kaip ir minėjau, aš netikiu, kad Tratas galėtų pats suformuluoti tą koncepciją, kažkas matyt suformulavo už jį. Na, žinom, mes ten tas visas Salmaks istorijas iš Pakso ir visus kitus dalykus. Bet nesmė, į to, ko aš negaliu įrodyti, aš nesikoncentruoju. Aš šiuo, ypač šiuo konkrečiu atveju koncentruojas į tai, ką galima įrodyti. Mhm. Ir va tada prasideda reali kompanija. Aš specialiai sakau, pasėdėjau ir pasižiūrėjau, atsikasiau, tuos įrašus išsitraukiau, paskrinšotus pasidariau, kad jeigu kas bus ištrinta, kad visi matytų. Ir tada prasideda kampanija prieš visuomenės nuomonės formuotojus. Būtent iš Trato, bet ir iš visos tos aplinkos. Tai yra, na, pirmiausia, tos taikos koalicijos, bet pagrindinis veikėjas yra Tratas. Ir vėlgi, memai su influenceriais. Tai šitos visus memus parodysim. Tai yra pirmas memas pasirodo su tavim, tarp kitko. Ir čia irgi svarbu pabrėžti.
Pirmas memas pasirodo su tavim, kur tu esi su hitlerininko uniforma. Ten vėlgi aš nebeatsimenu, ar ten užrašyta, kad fašizmas, ne, ant vieno tikrai užrašyta fašizmas. Ir, žodžiu, prasme, tiesiog į tave. Tu esi pirmas taikinys. Čia vat, kadangi skandalas dabar yra su tavim, tu esi pirmas taikinys. Tada vėlgi, atrodyt, nu, gal žmogui nepatinka Ramanauskas ar dar kas nors. Ir negalėtum sakyti, nu maža ką, nu, padarė memą. Pirmiausia, padaryta profesionaliai tikrai darė ne jis pats. Tikrai darė ne jis pats. Vėlgi, žiūrint į Rusijos, ir čia jau plačiau žiūrint, į Rusijos dezinformacijos, šio laikinės dezinformacijos, nes yra, pavyzdžiui, išleistas naujas tyrimas, čia prieš kokias 2-3 savaitės, man rodos, naujas tyrimas, kas iš tiesų dabar yra tie, na, seniau mes vadindavom trolių fabrikais, Prigožino dar. Dabar yra atskleista visiškai nauja, tai yra pakylo, tikrai, kadangi aš tai įsinagrinėjau, galiu pasakyti, pakylo į gerokai aukštesnį lygį, koordinuoja viską, na, net nekoordinuoja, o tiesiogiai atsakingas tas, na, ten jau dabar vadinamas, čia tarptautinis žiniasklaidos tyrimas, ten, nežinau, 10 gal žiniasklaidos priemonių dalyvavo, visam šitam vadovauja Rusijos prezidento administracijos vadovo pavaduotojas Kirienko tiesiogiai. Tiesiogiai. Tai yra, va, tokiam lygi. Tam tyrimė yra parašyta, vienam iš dokumentų yra užsimenama, kad greičiausiai, na, taip galima spėti, ne 100%, bet, nes ten yra parašyta, reikia parengti, na, kažką ten, žodžiu, reikia parengti pirmajam asmeniui. Pirmoji asmeniui Rusijoje vadinamas tik Putinas. Tai iš to galima spręst, kad apie šitą, vat, visą veikimą, net apie virtuvę šito fabriko naujo, tiesiogiai žino Putinas, arba tiesiogiai domisi. Tai vat tenai šitam tyrimė, čia vėlgi aš grįždamas prie, na, sakykime, mūsų žinojimo, mūsų noro žinoti, mūsų noro suprasti apie tai, kaip veikia. Lietuvos žiniasklaido aš kol kas mačiau vieną vienintelį pakankamai mažą rašinį apie visą šitą tyrimą. Niekam neįdomu. Tai yra taip, kaip prieš mus veikia. Ten yra dokumentais viskas pagrįsta, vidaus dokumentais. Tai yra, ten yra nutekinti, kiek aš suprantu, šitą hakeriai nulaužė ir gavo, ta prasme, vidinių pasitarimų dokumentus. Tai yra protokolus. Tai įsivaizduoji, prezidento administracijos, ta prasme, protokolai surašyti. Yeah. Jais yra remiamas, net ne šiaip kažkuo jais. Ne, pas mus, ne, mums neįdomu, mums sakau, vat LRT vat visai neseniai irgi gerokai pavėlavus porą savaičių, bet čia prieš kelias dienas mačiau vieną tokį nedidelį atpasakojimą. Tokius dalykus reikia studijuot. Tai vat, kodėl aš apie tai kalbu? Memai tenais iš šito tyrimo yra labai aišku. Memai vienas iš pagrindinių ginklų. Vienas iš, kas irgi mane tada nustebino, kalbant jau plačiau apie visą tą dezinformaciją, pasirodo, rusams yra grafičiai, yra vienas iš pagrindinių ginklų. Grafičiai? Grafičiai. Okay. Ir vėlgi tuos dalykus reikia suprast, nes jie, tie grafičiai ir praėjo per visą Europą, ten visokios svastikos kaip grafičiai, ten Lenkijoje ten visokie irgi dalykai, bet na, grafitis kaip ginklas. Tarp kitko, tas man primena, vėlgi, čia nėra dabar sugalvota. Kai buvo viena iš garsesnių KGB operacijų, na, irgi antisemitizmo tema, 59, man rodos, metai prieš Kalėdas Vokietijoje prasidėjo, tikslas buvo parodyti, kad Vokietija tebėra tokia, kokia buvo, prie žydus, antisemitinė, ir kad čia, vėlgi, tas pats skaldimas, kaip įprastas, irgi prasidėjo nuo grafičių. Irgi nuo grafičių, nuo šiaip svastikų paišimo ant sinagogų, tai čia yra tiesiog tai, kas buvo biški primiršta, rusai vėl, tai čia yra svarbu, bet svarbu kitas dalykas, kad yra tie, na, memai yra vienas iš pagrindinių jų ginklų. Čia jau, vėlgi, čia mes turim Lietuvos variantą, aš dabar kalbu apie tai, ką, na, jau tas smegenų centras, jau, nes čia yra va, tas trolių fabrikas, ką daro, jau sakau, prezidento administracijos tiesiogiai kontroliuojamas. Jiems memai yra vieni svarbiausi. Tai vat, memai yra tavo, pora ten yra variantų, abudu įdėsi. Tada yra, sekantis yra, kur čia? Kitas yra Alkas Paltarokas. Mhm. Tada yra Jonas Omanas. Taip.
Ir Valinskas. Ai, tiesa, prieš tai dar Tapinas buvo, bet Tapinas be visų šitų na, fašistinių dalykų. Ta prasme. Nes visi šitie yra su, arba su karu, arba su fašizmu. Ta prasme. Visi šitie vat, yra... Kam jie tą daro? Ir kodėl taikosi į nu, nuomonės formuotojus lietuviškai? Vėlgi, kodėl... Prasme, todėl, kad vienas pagrindinių taikinių Kremliaus dezinformacijos yra būtent šitie nuomonės formuotojai. Kodėl aš tą žinau? Iš to paties tyrimo. Iš to paties dokumentais įrodyto tyrimo. Kremlius pasirodo ir ten, nors ten yra kalbama apie, dabar aš tiksliai nebeprisiminsiu, bet man rodos, ar 4 ar 5 tik tai šalis, gal 6. Nes ten buvo Vokietija, Prancūzija, Lenkija, Italija, Jungtinės valstijos, Turkija, dar gal kažkas. Na, bet nu, 6 gal šalis. Uh-huh. 6 šalis, spėk, kiek nuomonės formuotojų jie nuolat kasdien seka. Nesivaizduoju. Čia jau Kremliui. 1000. Uh-huh. Iš 6 šalių 1000 nuomonės formuotojų, jų dokumentuose parašyta, vidiniuose yeah. dokumentuose, kasdien seka 1000 nuomonės formuotojų. Okay. Kam tą daro? Tiesiog monitorina. Yra žmonės, kurie žiūri, ką kiekvienas pirštelė, taip? Taip, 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 okay. taip. Kam tą daro? Tam, kad jie laiko, na vėlgi, tiesą sakant, nieko naujo. Naudojamos tos pačios marketinginės technologijos. Nu, kodėl dabar visa, na, ten, marketingas, na, rinkodara yra perėjus, na, ne visa, bet nemaža dalis į būtent nuomonės formuotų. Todėl, kad labai paveiku. Tai jie daro lygiai tą patį. Tai jie stebi visus juos, bet kas yra svarbu, jie daro analizę. Vat, jeigu kalbant apie tą Kremliaus na, fake fabriką, tai jie daro analizę. Nuolatinę analizę. Tai yra, ką galima pasimti iš to. Na, kaip galima, vėlgi, kitaip gal pasakysiu. Kaip iš to, ką ar žiniasklaida, nes ne vien nuomonės formuotojus ir žiniasklaida seka, bet aš norėjau pabrėžti, kad iš tų 6 šalių jie teigia, kad jie turi sąrašą ir kasdien seka. Tai, na, vėlgi, Lietuvos kontekste apie tai reiktų suprasti. Bet ką jie įsivaizduoja? Ką jie įsivaizduoja ir kodėl jie tą daro? Jie tada pasiema temas, jie pasiema, na, vat, klaidas visokias, nes, na, nu, vėlgi, dar kartą pasakysiu, mano galva, tu pats padarai klaidą, ta prasme, ir tada jie tą klaidą pasinaudoja. Jie pasiema viską. Jie išanalizuoja ir tada jau pagal tai formuoja visus na, savo naratyvus. Atsiprašau, aš gerai atsimenu Jonas Omanas, emocingai kalbėjo apie tai, kad reikia nukauti ir turėjo aiškiai omenį rusų karius, kurie yra okupacinė kariuomenė užpuolusi šalį. Ir buvo panašus triukšmas kilęs ir ten visi pradėjo, tą visą pusę pradėjo įkalti dėl to, kad žiūrėkit, kaip jis kalba. Čia buvo nuo Furmos iki Gorienės, nuo Tratų iki kitų visas. Tai čia nie... Ir Jonas, pabrėžiu, Jonas nepasakė taip, kaip aš huliganiškai padariau, bet ne apie tai. Jonas tiesiog pasakė normalų dalyką, priešo kareivį reikia nukauti. Taip. Ir ten buvo pasipiktimas didžiausias, taip. Kaip kviečia žudį. Ne, nu tai kodėl Jonas Omanas čia yra? Tai taip, tai vat aš dėl to ir prisimėjau. Vienas dalykas, kad jie stebi ir po to formuluoja visus tuos vadinamosius naratyvus. Antras dalykas, taigi pasižiūrėk, nu vat pavardės, pasižiūrėk, ta prasme, Ramanauskas, Paltarokas, prieš tai Tapinas buvo, bet Tapinas, nesakau, ne su ta uniforma, jie, nu kitaip, dar matyt, pati pradžia buvo, dar nebuvo sugalvoję iki galo, ta prasme. Omanas, Valinskas, ta prasme. Žmonės, kurie yra, na, pirmiausia, tai kas man ateitų į galvą išvardinu šitas pavardės už Ukrainą, tada yra nuomonės formuotojai, tada yra, na, apskritai prieš tą, kaip čia pasakyti, na, penktą koloną ar dar kažką. Na visus turbūt. Turbūt visus galima būti. Absoliučiai. Tai jie ir taikosi. Iš šituos žmonės jie ir taikosi. Na ir iš to padaryta tikrai, na, aš sakyčiau, milžiniška, ta prasme, ta tokia dezinformacijos kampanija su tais memais, su visokiais pašnekėjimais, kad vat, pasižiūrėkit, čia tie neapykantos kurstytojai, tada vėlgi tas pats naratyvas, tai pasižiūrėkit, kas Amerikoje darosi, jau šaudo prezidentus. Aišku, vienas dalykas tai yra jų pačių rinkimų kampanija. Čia yra tos taikos koalicijos. Jiems tas yra labai patogu, nes na, jie čia yra už taiką, o pasižiūrėkit, va šitie yra neapykantos kurstytojai, jie už karą, jie už žudimą, jie už viską.
Bet kitas dalykas, tai yra, na, sakau, nu, jeigu mes šiek tiek žinotumėm, kaip veikia ta Kremliaus dezinformacija, nu, sakau, nu, bent tą tyrimą būtų kas nors išsistudijavęs, matytų, kad čia nėra atsitiktinis dalykas, čia yra tiesiog tos pačios linijos tasa. Taip, tai yra Lietuvoj, bet tai yra tos pačios linijos tasa, tai, ką jie daro Kremliuje su prezidento administracijos vadovo pavaduotojo kuravimu, asmeniniu kuravimu. Nes sakau, vienas dalykas taikosi ir iš kitos pusės, ir tai irgi labai svarbu suprasti, nes tas yra, tas ir pas mus yra. Ir vėlgi ir to mes nematome, mes galvojam, kad čia yra atsitiktiniai dalykai. Iš kitos pusės yra vėlgi ir tame tyrime matosi, bet dar geriau amerikiečių tyrimas visai neseniai irgi čia prieš kokį mėnesį gal šiek tiek daugiau išėjo, kur jie irgi atskleidė kišimas į rinkimus pirmiausia, tada, kad tas kišimas vykdomas per jų dezinformacijos kanalą ATI, Russia Today, ir uždarė ten keletą tų tinklalapių žodžių, bet esminis viso šito amerikiečių tyrimo dalykas buvo, kad rusai veikia Amerikoje, čia vienas, aišku, epizodas, čia toli gražu, ne vien tik taip jie veikia, bet vienas epizodas veikia prieš per pačius amerikiečių nuomonės formuotojus. Ką jie padarė? Jie pasiėmė vieną amerikiečių bendrovę, amerikiečių visiškai. Dėl to šiandien kalbu apie tai, kaip jie veikia mūsų rankomis. Ir va, tai yra pagrindinė visos šiandien mano kalbos tos paskaitos tema. Jie veikia mūsų rankomis. Tai jie pasiėmė amerikiečių bendrovę. Vėlgi, ta bendrovė ten tikrai suprato, su kuo jie dirba ir kodėl. Bet, na, pilna ir Lietuvoje, ir Amerikoje, ir Vokietijoje žmonių pasiryžusių už pinigus daryti bet ką. Ir tada jau ta amerikiečių bendrovė, jie jiems mokėjo, aš dabar tiksliai neprisimenu, 10 milijonų, jeigu aš gerai prisimenu, buvo suma minima, žodžiu, Russia Today sumoka 10 milijonų tai amerikiečių bendrovė, ta amerikiečių bendrovė samdo pačius, na, tokius įtakingiausius dešniųjų, šiuo atveju dešniųjų, ir vėlgi, čia nieko bendro su ideologija. Kremliui jokio skirtumo. Jie žiūri, kuo jie gali pasinaudoti. Jie lygiai taip pat naudojasi tais kraštutiniais dešiniaisiais, ar šiaip dešiniaisiais, lygiai taip pat naudojasi kairiaisiais. Bet šiuo atveju tai buvo dešiniųjų, tai yra Trumpo šalininkų veikėjai, na, tie nuomonės formuotai. Jie juos samdo, sudaro tokį agregatą iš esmės, vat visą tokį hubą, tai prasme, kuris tiesiog ištransliuoja visom įmanomom priemonėm tą vat nuomonės formuotojų balsą. Mhm. Tai ir pas mus tas vyksta. Čia atsitiktinai, mes galvojam ten visokie, nežinau, nuo aktorių iki ten dainininkų ir visi kiti, ta prasme, ten technologijos jos skiriasi, kaip yra tai daroma. Bet tai nėra joks atsitiktinumas, tai yra nuolatinis rusų veikimas. Jie tą daro mūsų rankų. Ir va šituos dalykus reikia suprasti. Tai va visa dekonstrukcija va paties skandalo, kaip jisai prasidėjo. Jisai prasidėjo nuo Trato, kuris, na, sugalvojo tą, nu, neapykantos kurstytai. Ir tada jau vėlgi ten galima būtų tik spėliot, kas toliau sugalvojo visą strategiją, kaip užeiti su šita va tema ant visų Lietuvos nuomonės formuotojų, kurie, sakau, yra už Ukrainą, prieš penktą koloną, kurie apskritai yra įtakingi, na, visuomeniai girdimi. Tada tu padarai klaidą. Dar kartą aš tave kalsiu šiandien visą laiką. Tu padarai klaidą su tuo, ką tu pasakai. Nes, vėlgi, kodėl tai svarbu suprasti, toj dekonstrukcijai? Tai jiegi stebi tave nuolat. Čia tu esi nuolatiniam stebėjime. Ir tu padarai tą klaidą. Kodėl Puidokas tą padarė? Tai aišku, kad visa, na, vėlgi, ta prasme, labai gerai, kad tu pastebėjai, ta prasme, rugsėjo 13 paleistas tavo įrašas, taip. Skandalas prasideda 20 ten kažkur tai. Skandalą kas pradeda? Puidokas. Puidokas, taip. Nes jeigu nebūtų Puidoko, nebūtų skandalo. Nu, 100% nebūtų. Puidokas, vėlgi, aš paaiškinau mechanizmą, kaip tai vyksta, Puidokas, na, ne pats Puidokas, stebi, tave nuolat stebi. Jie pamatė klaidą. Ką jie padarė? Rusiškų metodų išsikirpo tą gabaliuką,
kuris rodo, ką jie nori parodyti, jokio konteksto nerodo ir paleidžia. Bet tada jiems nebeužtenka. Tada jiems nebeužtenka, na, to grinai rusiško dezinformacijos, ten memų, ten dar kažko. Tada jie supranta, čia galima padaryti, vėlgi, tada jie supranta, čia galima pasinaudoti pačių lietuvių nesupratimu, apie ką tas yra. Ir tada įjungia sunkia artilerija. Puidoka. Nes puidokas yra Seimas. Jeigu tu paleisi, na, kaip puidokas ten net iš pradžių, taigi jis paleido vien tik tai savo ten Facebook'e, tai, na, kol tu Facebook'e paleisi, na, tai irgi ten sureaguos, kas nors nesureaguos. Bet puidokas turi galimybę iš Seimo tribūnos. Ir taip ir buvo. Puidokas išeina į Seimo tribūną. Ir tada prasideda visas skandalas. Tada jis jungia žmogaus teisių centras, ten paminėsiu, va, porą tiesiog įvardinsiu organizacijų vardais ir pavardėm, nes čia yra svarbu, vėlgi neturiu nieko, iš karto visiems žiūrovams sakau, neturiu nieko asmeniškai prieš, nei prieš žmogaus teisių centrą, paskui apie Vinokūrą pašnekėsiu, tikrai nieko asmeniškai prieš juos neturiu. Bet, na, jie ne pirmą kartą sudalyvauja rusų vat, šitose operacijose. Aš visiškai esu įstikinęs, kad iš nesupratimų. Tai žmogaus teisų centro atveju, aš manau, irgi jie tiesiog tokie, tai, vadinkim, idealistai, geriečiai. Tai, ne, tai aš tą ir noriu pabrėžti. Aš suprantu, kad iš nesupratimų. Mhm. Bet, na, nu, mums kaip valstybei, norint priešintis vat, šitai visai Rusijos įtakoms, nu, mums pagaliau reikia bent jau pradėti suprast, kas tas yra ir kaip tai veikia ir kodėl. Tai vat pradeda žmogaus teisių centras, tada Vinokūras, tada jau įsijungia socialdemokratų partija, tada visos kitos partijos pereina per visokius debatus, jau tada jau visi pasigauna. Esmė kokia? Viskas vyksta puidoko dezinformacijos pagrindu. Nes dezinformacija nėra vien tik tai netikra naujiena. Dezinformacija gali būti irgi, ko mes Lietuvoje nesuprantam. Pusė Rusijos dezinformacijos yra paremta, na, kažkokiu, kaip čia pasakyti, dalimi tiesos. KGB vadovėliuose parašyta, bet kokioj dezinformacijoje turi būti grūdas tiesos. Tai jie išsikirpo, ką jiems reikėjo, su tavo, tai, taip yra, toj žodis reikia šaudyti ir atiminėti vaikus. Ir viskas, be jokio konteksto. Tai tada be jokio konteksto visi kiti komentuoja ir aiškina. Kol galiausiai daėjo, kaip ir sakiau, na, atsiprašau, jeigu Razma gali vienas konservatorių partijos lyderių sakyti, kad tai buvo prieš rusakalbius, ar ten prieš rusus, ar dar kažką. Nu, ar jis taip sakė, aš negirdėjau. Bet nu, yra Delfi parašyta. Jį citavo, bet nebūtinai jis taip sakė. Aš nežinau tiesiog. Nu, okay. Aš tiesą sakant, nematau, kaip Delfis galėjo jį iškraipyti. Ir okay. Kodėl. Okay. Tai va čia yra esmė. Jie tada, tu padarai klaidą, įsijungia sunkioje artilerija ir puidokas užsuka visą tą malūną. Tai va taip veikia Rusijos dezinformacija. Ir mes nieko nesuprantam. Mes totaliai, jeigu mes ką nors suprantam, tai, nu, atsiprašau, tai tada iš karto mes turėjom, na, mažų mažiausiai, nu, sakykim taip, savisaugos instinktas, koks turėtų būti mūsų vat, šito karo akivaizdoje. Nu, jeigu tai paskelbia puidokas, pirminis šaltinis, jeigu yra puidokas, nu, mes turim bet kas, nesvarbu, žiniasklaida, žmogaus teisių centras, Vinokūras, politikai, kiti, Vinokūras irgi politikas, čia apie jaunąjį beje, apie Vinokūrą, tada Vinokūrą, ne apie tėvą. Kiti politikai, nu, visi, nu, pasižiūrėkim, ką jisai skelbė. Nu, pasižiūrėkim, ar tai yra tiesa. Tai yra, jeigu tai yra, na, Kremliaus dezinformacijos ir rinkimų projektas, na, tai mes šiek tiek, na, mąstykim. Ir va čia yra pagrindinė esmė. Ne, niekas, nes ir citatos ten yra ištrauktos, vat grinai, vat iš to ištrauktos citatos, viskas yra grinai, jokio konteksto, niekam nereikia. Niekas netikrina faktų. Nieko. Remiasi puidoku ir visiems viskas gerai. Aš norėčiau pažymėti malonų dalyką. Delfis, kuris na, aš turėjau labai
būdavau kritiškas apie Delfį, būtent, ne tik dėl baisios lietuvių kalbos, bet ir to prastos kokybės žurnalistikos, bet po mano pastabos, kad aš niekada nesakiau nei apie rusus, nei apie rusakalbius, ją pataisė, kiek aš mačiau. Tai Delfį ačiū. Tada. Nu, nors tie gerai, kažkokia poslinkė. Ja, tai vėlgi, aš irgi tą, vat, ką aš šiandien kalbu, aš kalbu ne todėl, kad aš dar kartą pabrėždamas ir tikrai neturiu nieko bendro, tai yra nieko prieš žmogaus teisių centrą ar Birokūrą ar bet ką kitą, ką įvardinu. Aš kaip tik tikiuosi, kad mes bent pradėsim mokytis. Nes, nu, jeigu taip iš esmės, tai ir Delfis prieš rašydamas turėjo išsiaiškinti, kas tai yra, ir ne tau patikslinus, o na, kaip puidokas kažką paskelbė, na, jie patys turėtų pasitikrinti, ar tikrai tai yra tiesa. Arba ar tai yra visa tiesa šiuo atveju. Mhm. Šiuo atveju tą reikia pabrėžti, prasme, nes, nu, kaip ir sakiau, kiekvienoje dezinformacijoje turi būti grūdas tiesos. Ir jeigu yra net ir tavo citata kažkokia, tai pirmiausia reikia patikrinti, ar tokia citata yra, o tada pasižiūrėti kontekstą. Gerai, kad jie padarė, pataisė, bent jau, jeigu pataisė, aš nemačiau, ir jeigu pataisė, ačiū Dievui. Bent jau vienam sakysiu, kur razma, jie pataisė, kitų nežiūrėjau, nenorėjau gadinti suodagius, aš buvau tikras, kad nepataisė. Bet, okei, okay, pataisė, bent jau toj situacijoje. Na tai va, tai va čia yra visa esmė, kaip veikia ta visa Rusijos dezinformacijos mašina. Ir čia jau iš esmės jau, kaip ir pasakiau, bet dar pasikartosiu. Esmė yra, kad mes žinom, dokumentais patvirtinta. Nuomonės formuotojai yra pagrindinis Kremliaus taikinys. Tai yra, čia jau aš dabar kalbu apie technologijas. Kaip tai veikia? Tai yra pagrindinis Kremliaus taikinys iš dviejų pusių. Tai yra iš vienos pusės, kad jie stebi ir ieško naratyvų, ką gali su tuo padaryti. Na, kokią temą iškelt, kaip pat užpult kažką. Tai. Iš kitos pusės jie ieško nuomonės formuotojų, visur ieško ir vėlgi ten tuose dokumentuose, čia aš minėjau tą amerikietišką pavyzdį, na, iš Amerikos, kur minėjau, kad jie nusamdė, nu, turėjo tą bendrovę ir nusamdė tuos influencerius. Tuose vėlgi tam pačiam tyrimė yra, kaip jie irgi iš karto, pradedami kažkokią kampaniją, jie ieško tuo influencerių nuomonės formuotojų kiekvienoje šaly. Ir ten yra aiškiai, kad mes turim vat, nuomonės formuotojus. Vat jie paskleis. Tada yra antra technologija, ir vat, kurią jau pradžio užsiminiau, bet ją reiktų na, plačiau paaiškinti. Prasme, tas doppelganger ir dvinių projektas. Tai kaip ir minėjau, pradinis projektas yra grinai vat, duplikuoti kažkokie na, svetainės. Ir juose neva skelbti visą tą dezinformaciją, kad taip atrodytų, na, atrodytų patikimą. Bet čia yra na, ne vien tik tai ta imitacinė žiniasklaida. Jeigu turi ką nors, na, kaip čia pasakyti, tikrą, va, tiesiog kažkokį tikrą dalyką, na, vėlgi, dar kartą pasikartosiu apie tą KGB principą, kiekvienoje dezinformacijoje turi grūdas tiesų. Jeigu mes galim tai padaryti, mes naudojam. Politikai, vėlgi, čia iš karto atsiriboju, tą, ką šiandien kalbėjau apie politikus, tikrai nemanau, kad čia buvo tiesiogiai tas, kas yra padaryta ir vėlgi dokumentuota šituose dokumentuose apie tą tyrimą. Nes tam tyrime, va, tam tyrime apie naują tą Kremliaus dezinformacijos na, etapą, laiptelį ar panašiai, yra aiškiai parašyta, vienas iš dokumentų aiškiai nurodo, kad tas Kremliaus fabrikas, kuriam vadovauja Kirijenka administracijos pavaduotojas, ten tam vienam pasitarime surašyti 8 punktus AFD, Vokietijos AFD antram asmeniui. Va čia yra esmė. Mes visi įsivaizduojam, kad čia kažkaip, tai čia taigi žmonės patys, jie ten masto kažką, ten jiems taip atrodo, ten jie skelbia savo. Ten juodo ant balto. Tas Kremliaus dezinformacijos fabrikas turi nurodyti, sugalvoti 8 punktus antram asmeniui Vokietijos AfD partijos. Prieš tai dargi ten irgi yra dokumentai, kur yra sakoma mūsų, rusiškas yra tas terminas LOM, ta prasme, tai yra tas pats influenceris iš esmės nuomonės formuotojas. LOM? LOM. Lauštuvas.
Ne, ne, čia yra su antrupa. Abreviatūra, lico... Lico apšėstinio mėnį. Okay. Tai, viešosios nuomonės veidas. Jo, jo. Asmuo gal šiuo atveju. Tai vat, jie rašo, kad mūsų tas lom, naš lom, tai yra mūsų lomas, tapo antrų asmenių Vokietijos FD. Mhm. Va čia yra esmė viso šito, kaip tai veikia. Ir jeigu mes galvojam, kad Lietuvoj taip neveikia, tai mes esam labai naivus. Lygiai tas pats veikia Lietuvoj. Tai nereiškia, aš vėlgi sakau, aš atsiriboju nuo visų politikų, kuriuos paminėjau, aš nesakau, kad jie taip veikia. Bet principas yra tais, ir mes turėtumėm tą suprasti. Tai vėlgi, kaip veikia mūsų rankom? Va taip ir veikia. Jie mums į lūpas įdeda, ne mums, ne man, ne tau, bet tiems, su kuriais dirba, į lūpas įdeda, ką reikia pasakyti, kodėl strategiją surašo. Va taip veikia. Tada yra, dar vienas yra gerasis, na, toks, nu, tikrai pavyzdys, kurį mes turėtumėm suprasti ir Lietuvoje. Aš jau čia apie jį pakankamai, na, šiek tiek rašiau savo Facebook'e, bet tikrai verta paminėti. Tai yra tas garsusis filmas, tikrai daug triukšmo sukėlęs ir Lietuvoje, nors čia Lietuvoje jo nieks nerodė. Venecijos festivalyje pradėtas rodyti, tada Toronto festivalį, dabar čia kažkokiam dar vienam festivalį. Filmas, neva dokumentinis filmas, Russians at War, anglišku pavadinimu, Anastasija Trofimova autorė. Ir vėlgi, ko mes nesuprantam, net ir dėl to aš rašiau, bandžiau rašyti, na, atkreipdamas dėmesį, ko mes Lietuvoje nesuprantame apie šituos dalykus. Nes net ir pas mus rašant, nes, nu, toks vėlgi nedidelis, bet pakankamai garsus skandalėlis čia Lietuvoje. Tikrai daug žiniasklaida rašė apie tą filmą ten ir per televiziją daug visokių buvo dalykų. Na ir mes rašom, na, tai rusų filmas padarytas ten ir va čia dėl to kilo pasipiktinimas Anastasija Trofimova. Esmė tame yra kokia. Filmas yra sukurtas vakaruose, apmokėtas vakarų, po festivalius vežiojimas vakarų. Tai yra, viskas yra daroma mūsų rankom. Jeigu konkrečiai bendros gamybos Kanados ir Prancūzijos, man rodos, filmas. Taip, Anastasija Trofimova yra Rusija. Dar daugiau. Jinai ne šiaip Rusija. Arti. Taip, jinai yra. Ir čia vėlgi, čia nėra kažkokias paslaptis. Mes turim situaciją, kai moteriškė, kuri 8 metus, jinai ten yra ar ne 13 filmų sukūrus, būtent šitam dezinformacijos kanalui Russia Today. Tada jinai staiga po karo, gal dar prieš karą šiek tiek, jinai staiga pasidaro, na, išvažiuoja ten, arba ne, turbūt jinai nebuvo Rusijoje, nes jinai neva Kanados Rusija, tai turbūt jinai iš užsienio ir dirba. Neva, jinai nutraukia santykius visus su Russia Today ir daro va čia dokumentinį filmą. Taikos koalicija. Nu. Apie taiką, ja. Apie rusus kare, kurie yra tokie, kokie yra geri, kokie jie yra ten. Aš nežiūrėjau, aišku, tą filmą, tai čia vėlgi, čia man gal aš ten apie patį filmą daug labai negalėčiau užniekėti, bet nu, aš puikiai įsivaizduoju, kas ką... Tai buvo pakankamai medžiagos apie tai, apie ką tas filmas yra. Kokie yra tenais. Bet sakau, mes net Lietuvoje nesuprantam, kas tas yra. Ir čia yra pagrindiniai dalykai. Mes turim suprast, kad tai yra daroma dabar, ypač po karo, plataus masto karo pradžios, rusų strategija visa pasikeitė. Nebereikia jiems Russia Today, nes, nu, nebegali naudoti. Nebereikia jiems visų kitų savo ten dezinformacijos priemonių. Jie viską stengiasi daryti mūsų pačių rankom. Viską. Ir jiems labai gerai sekasi. Ir čia aš tik vardinu pavyzdžius, kurie, vat, nesakau, kaip tas vat, festival, nes dabar vat, Venecija sudalyvavo, irgi kilo skandalas, v Toronte buvo pradėtas rodyti nutrauktas, nes, na, vėlgi ten neva dėl saugumo, nes ten kilo irgi ten, matai, kad Kanadoje yra didelė ukrainiečių bendruomenė labai ir įtakinga, tai jie ten, matyt, kažkokiais būdais pasiekė, kad nu, nutrauktų tenais tą rodymą. Bet vėl, dabar vėl nebeprisimenu, po šiom dienom visai prieš kelias dienas vėl kažkokiam festivaliai jis eina. Ir jisai per visus festivalius. Jį per tuos festivalius vežioja mes. Na, šiuo atveju ne mes, ne Lietuva, bet vakarai. Mes vežiojam Rusijos dezinformaciją. Mes ją kūrėm, mes jai pasiduodam. Va čia yra esmė.
Nes tai yra visiška ta pati Rašat judėjai produkcija. Ką, ta moteriškė, jinai kažką kito dar? Jinai staiga praregėjo. Ne, baigtų. Ne, nu, ten, labai geras juokas buvo. Ten net ne apie tai išneka. Na, vėlgi, dar vienas dalykas. Na, ir čia vėlgi apie vakarus, tuos toliau nuo mūsų vakarus, nes mes irgi esam vakarai, bet ir apie mus. Ne šiandien daug apie žiniasklaidą išneku. Reuters. Pagrindinė naujienų agentūra, na, viena bent jau iš pačių didžiausių ir pagrindinių pasaulio naujienų agentūrų. Jinai lik niekur nieko rašo pasaką, jai padiktavo šitą Anastasiją Trofimovą tą pasaką, kad Anastasija Trofimova kaip režisierė, neva be leidimo, nuvažiavo į ten, į tą Donbasą ir tenais, kiek ten dabar nebesimim, 7-6 mėnesius ten su jais gyveno ir filma. Įsivaizduoju, be leidimų jį ten. Pas juos. Ir rimtų veidų tą rašo Reuters. Tai čia, vat, čia aš sakau, čia kartais, na man iš tikrųjų kartais žandikulis atvipsta ir aš taip palau. Bet tada aš atsigrėžiu į mus, vat kaip nu, čia sakau, čia tikrai ne tavęs aš gint atėjau. Jokių būdų, ta prasme, aš atėjau parodyt, kur mes gyvenam. Aš atsigrėžiu į mus, mes darom tą patį. Kitais atvejais, kitais pavyzdžiais, bet mes darom tą patį. Mes leidžiam Rusijos dezinformacijai, įtakos operacijoms, nu viskam veikti taip, kaip jie nori. Mes leidžiam, mes. O dabar vyšnė ant torto yra Razma, kuris pareiškia, kad, na, vėlgi, pirmiausia, tai iš to skandalo padaro, nes, nu, jisai žmogus nesupranta akivaizdžiai, kur jisai dalyvauja. Tai pirmiausia, jisai dalyvauja dezinformacijos kampanijoje prieš savo partiją. Kad ir kaip tai skambėtų galbūt jam neįtikėtinai, jisai, nes pagrindiniai taikiniai šitos dezinformacijos kampanijos, kas yra? Yra, taip, yra, nu, sakykime, pirmiausia yra Algis Ramanauskas. Tada yra nuomonės formuotojai kaip tokie, kurie yra už Ukrainą, kurie yra už, na, prieš penktą koloną, kurie, na, visi va tie įtaką turinti žmonės. Bet yra trečias taikinys. Konservatorių partija. Jeigu ponas Razma to nesupranta, tai aš tiesą sakant, nežinau, ką jisai veikia politikoje tiek metų. Ir jisai vis tiek transliuoja tą pačią dezinformaciją, kad neva prieš rusakalbius, prieš rusus ten ir visa kita. Jisai kelia vat, toliau, kaip čia pasakyti, toliau kelia bangas su savo pareiškimais. Užuot normaliai davė atsaką tai dezinformacijai, jie patys dalyvauja dezinformacijos kampanijoje prieš save. Apie ką tai? Tai va čia yra apie tai, ką aš šiandien noriu pasakyti. Trečias, kelintas skandalas, kurį irgi verta paminėti šitam kontekste, nes jisai irgi yra pakankamai pamokantis. Ir tiesą sakant, labai susijęs, aš tiesą sakant, minėjau jį tavo, man rodos, praeitoj laidoj, kai išnekėjau apie projektus, bet aš tiesiog noriu dar kartą priminti, nes visam šitam kontekste tai yra Voice of Europe, vadinamasis Voice of Europe skandalas, kuris irgi šitam kontekste, kur šiandien kalbu, tai yra, na, dar viena priemonė, kaip rusai viską daro mūsų rankom, nes tai yra Čekijoje registruota neva žiniasklaidos priemonė, kuri skleidžia absoliučiai, skandalas paaiškėjo šių metų pavasarį prieš Europos parlamento rinkimus. Tai vėlgi, jau minėjau tą vat, trolių fabriką, čia yra dalis visos šitos kampanijos, Voice of Europe, vadinasi ta žiniasklaidos bendrovė, ir jinai skleidžia Rusijos dezinformaciją jau iš Prahos, neva, nu, Voice of Europe, neva čia, nu, taigi čia kažkokia vakarietiška bendrovė, čia viskas yra gerai. Tai čia yra viena dalis. Antra dalis šitos pačios kampanijos yra tai, kad šita bendrovė tapo vėlgi savotišku, na, tokiu centru daryti įtaką jau visos Europos politikams platesnė, ne tik dezinformacija, ne tik skleist va, tas dezinformaciją, bet daryti įtaką. Tenais buvo nufilmuotas vienas AFD veikėjas, dabar jau pavardę pamiršau, praeitą kartą minėjau, imantis pinigus iš rusų. Mhm.
Bet pinigus jis tai, aišku, ir jis ir sam to, savo tos pinigus ėmė. Bet esmė yra, kad per šitą vat, na, vakarų bendrovę buvo finansuojami, na, bent jau taip pat skleidė tyrimas apie šitą visą skandalą, buvo finansuojami politikai visose, na, aplinkui, vat, tą, ką jie norėjo daryti įtaką. Ir čia vėlgi jau minėjau praeitoj laidoje, bet tikrai verta dar kartą akcentuoti. Tas pats politikas, kuris, vat, kaip minėjau, Vokietijos AFD politikas, kuris buvo nufilmuotas AFD, na, įmantis pinigus iš Rusus, jisai buvo atvažiavęs į Lietuvą ir susitiko su Žemaitaičiu. Darykit išvadas patys. Viešai, tai buvo kilęs skandalas, ten LRT rašė. Bet čia nieko bendro turbūt su Kremliu neturit. Čia atsitiktinumas turbūt. Tai vat kaip veikia Kremlius, kaip šiais laikais Kremlius veikia. Mūsų pačių rankom. Dar vienas pavyzdys, ir čia tarp kitko vat šitą pavyzdį net nu, dabar jau, kaip sakant, jau vos neiškelta anksčiau reikia. Nes čia vėlgi aš nuo pat pradžių turbūt buvau sudalyvavęs visam šitam esmė. Pamenį turbūt. Pavilionis Gruzijai. Mhm. Kokį šaršalą sukėlė, na, Lietuva vėlgi. Šiandien kalbam apie tai, kaip mes savo rankom tą darom. Anas kartas buvo lygiai tas pats. Šaršalas, neva, Pavilionis nuvažiavo į Gruziją, kažkaip tai tenai susikišo į Gruzijos vidaus reikalus, ten nediplomatiškai elgėsi, ten vos ne jį nuimti ten iš Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko, tada jis buvo ten. Vėlgi, net jo paties partija ir užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis jo tada negynė. Nors tai buvo lygiai ta pati, ir aš nuo pat pradžių tą bandžiau, nežinau, ten visais būdais, kaip tai galėjau, tai prasme, atkreipti tą dėmesį. Tai buvo lygiai ta pati Rusijos, na, per Gruziją, nes Gruzija, na, dabar jau turbūt visi aiškiai mato, kad Gruzija su dabartinė valdžia, kuri buvo lygiai ta pati ir apie kurią Pavilionis tada bandė įspėti, kad jinai yra absoliuti Rusijos satelitė. Mes dar Sakartvėlų vadinam, aš jau nežinau, kiek laiko nevadinu specialiai Sakartvėlų, nes nėra ten jokio Sakartvėlų, ten yra Rusijos satelitė Gruzija. Su visa pagarba tikriems kartvelams, kurių ten yra, bet valstybė yra, na, valstybė yra Rusijos satelitė. Taip. Tai vat apie tai norėjo įspėti Pavilionis, norėjo įspėti pačią tą valdžią, norėjo kažką paveikti. Ir tada vėlgi galim sakyti Gruzijos, bet tai yra ta pati Rusijos dezinformacijos orbitoj veikianti mašina. Mhm. Jinai per Lietuvą, per visus Lietuvos žiniasklaidą, per politikus, per net nuomonės formuotojus visokius, jinai užsipuolė Pavilionį, vykdydama Rusijos dezinformacijos valią. Nu gerai, praėjo 3 metai, atsigrėžkim atgal, pasižiūrėkim. Pasižiūrėkim, kas ten buvo, apie ką tai. Ir matysim, kad tai yra absoliučiai tas pats pavyzdys, apie kurį mes šiandien šnekam. Mūsų rankom, Rusija įvykdė dezinformacijos kampaniją prieš mus. Va čia mes gyvenam. Va čia yra konkretus labai pavyzdžiai. Ir dabar jau tada pereisiu konkrečiai, ką sakiau apie žmogaus teisų centrą ir tada Vinokur. Mhm. Dar kartą. Nieko prieš neturiu, tikrai manau, kad žmonės iš nesupratimo. Bet tai yra va, tai, kuo Rusija ir naudojasi. Ir čia aš netgi plačiau pasakyčiau. Tai yra ta mūsų postmodernistinė visuomenė, kuri įsivaizduoja, kad, na, aš jau kartais irgi sutirštindama sakyčiau, kad ten, pavyzdžiui, migranto teisės neteisėto yra svarbesnės už Lietuvos žmogaus teisės. Dar labiau sutirštinamas sakysiu, kad kokį nors ten nusikaltėlio teisės yra svarbesnės už visų kitų žmonių teisės. Na, yra, va čia yra postmodernistinės visuomenės, na, bent jau dalies bet jos. Bet aš šitoj vietoj truputį paprotestuosiu, ne apie žmogaus teisų centrą, apie tą Davino kūrą. Ne dėl to, kad jis čia mane užsipuolė, čia mes dabar priešai, ne dėl to, tiesiog aš pamačiau, kad tas žmogus, jam nėra problemų fotografuotis, stovėti kartu su Palucku, kuris yra teistas, pašlemėkas ir kuris likus, kaip tu puikiai žinai, mėnesių iki invazijos, sako, nereikia ginkluoti Ukrainos. Tadas Vinokuras tokių žmogus stovėti negali vienoje nuotraukoje. Tuo labiau, būnant endorsinamu šito Palucko, kad va kaip šaunu, kad už mane pasirašo tokie man einantys Seimą. Tadai,
Come on, čia tas pats, kas valgytum bitterbrodą su išmatom. Čia lygiai, čia blogiau dar. Aš su tavim sutinku, bet aš vėlgi iš kitos pusės į tai pažiūrėsiu. Čia tą, ką aš ir sakiau, čia yra mūsų postmodernistinė visuomenė. Mes vėlgi pasižiūrėkim dar plačiau. Ar mes, vėlgi, aš sutinku, kad ten, pavyzdžiui, na, ten, kadangi net ir pas mane ten Facebook'e buvo išėjus diskusija ir ne vieną kartą, ta prasme, ten visi kaltina kokią nors LRT. Tai net aš, kai atskleisdamas vat, visas tas Rusijos įtakas ta prasme, ir sakau, na, pavyzdžiui, vat, kad LRT debatai dėja yra paversti Rusijos dezinformacijos rūporų. Nu, visiškų rūporų. Ir tai, tarp kitko, tai yra vienas pagrindinių Rusijos uždavinių šituose rinkimuose. Jie nesitiki nieko laimėti. Nu, tikisi, kaip ir aną kartą minėjau, ten tikisi, kad, pavyzdžiui, Žemaitaitis praeis, ten valstiečiai turbūt tikisi, kad praeis. Bet jie ir nesitiki visų kitų. Jiems to ir reikia, kad... Išaldyto konflikto. Ne, šiuo atveju ne. Čia metaforiškai, taip. Šiuo atveju jiems reikia tos dezinformacijos sklaidos, kurie jiems suteikia tie 7 projektai. Tai yra taikinys žymiai tolimesnis. Tai nėra taikinys šitie rinkimai. Bet tu įsivaizduok, tai yra iš esmės legalizuota Rusijos dezinformacijos sklaida. Per LRT, per visus debatus, per visur kitur. Ko jiems daugiau reikia? Jie taikosi į žymiai tolesnį perspektyvą. Jie supranta, kad šiandien jie nelaimės. Bet tai kodėl? Jeigu mes legalizuosim visas tas, na, tai gal čia reikės siekti taikos, gal čia Ukraina galėtų atiduoti ant savo teritorijas. Nu, ir apskritai, gal Putinas visai nieko toks yra, kaip ten Vaitkus per nacionalinį transliuotoją. Žmogus piktinasi, sakė, tai ką jie sako, kad Putinas ne žmogus? Jis nuoširdžiai piktinasi ir vat, nu, tas piktinimas jis eina nacionalinio transliuotojo eterį. Taip, Putinas ne žmogus ir aš dar pasakyčiau, Vaitkus irgi ne žmogus. Čia jau aš tave varsiu. Okay. Ne, aš ne... Aš visiškai sutinku, tai aišku, čia kalbos nėra. Tai yra priešas. Tu prasme, jeigu biologiškai ten kalbė taip, tai žmogus, bet žmogus yra šiek tiek kita savoka, mano galva, negu vien tik tai biologinė būtybė. Tai va čia yra vat, šitos kampanijos esmė. Bet kalbant apie vinokūrą, grįžtant prie vinokūrą, tai aš sutinku su tuo, ką tu pasakėjai, bet aš norėčiau dar praplėsti. Tai yra vat, būtent tos postmodernistinės visuomenės, bruožą, dalies bent jau tos visuomenės, kur jiems atrodo, kad na nieko tokio. Na čia nieko tokio. Visą tą, ką tu įvardinai su Palucku, na jiems nieko tokio. Jiems yra, nu, jiems normalu yra gauti jo ten palaikymą, nežinau. Ir čia aš bijau, kad ne vien dėl politinių išskaičiavimų, nes aišku, kadangi jis yra socialdemokratų partijoje, tai na, Palucko kaip lyderio ten jo palaikymas, jis dar yra jaunas politikas, jam atrodo na, ir politinį taškų. Bet aš bijau, kad ne, aš bijau, kad čia yra žymiai plačiau. Tai yra, tai yra viskas okei. Okay. Tai yra visa ta prorusiška, akivaizdžiai prorusiška Palucko pozicija, tai, kad jis teistas, jam viskas okei. Okay. Va čia yra tos postmodernistinės visuomenės, na, aš sakyčiau, grimasos, kuriomis labai sėkmingai naudoja. Ir vėlgi, dar kartą priminsiu, jie, kuo rusai geri nuo nežinau, neatmenamų KGB laikų, ar turbūt anksčiau nuo kokios caro ochrankos, jie gerai analizuojasi labai. Visa kita jie daro labai blogai, jie įskaitant kariauja labai blogai, tik tie, kad jie dideli ir to ginklų yra prisikaupę, bet nu, Ukraina labai aiškiai parodė, kaip jie blogai kariauja. Jie sukurt nieko nesugeba, nu nieko, jie, sakau, aš čia nakartą minėjau tą posakį, kad rusai kai ką nors kūrė, tai arba kalašnikos, arba balabaika. Balalaika. Balalaika. Tai... Čia aš dėl to teistumą aš norėčiau pažymėti. Kai aš paryškinu teistumą kai kuriuo asmenu, aš turiu minėjį teistumą ne už kvailą bairį, kaip, pavyzdžiui, Valinsko teistumas, kai pajokavo, kad ten užpaminuot. Čia yra tiesiog korupciniai, taip. Piniginiai teistumai, kaip Furma, Paluckas lygiai dėl to patėjęs. Nu, iš esmės vagystė. Nu, tai čia kaip vėlgi, tikrai čia nesusiję su kažkokiais vagystėm ar skandalais, bet na... Žmogus toks, kaip čia pasakyti, ir tikrai nepavydžiu, bet na,
turtingas pasirodo žmogus yra Paluckas, ten visokių turi nekilnojamo turto objektų įdomiose šalyse, kurios irgi tikrai Lietuvos draugais neturėtų būti vadinamos, nepaisant to, kad viena, man rodos, yra Turkija, kuri yra NATO narė, kita Brazilija. Ja. Ja. Tai, na, bet ne apie tai, ne apie Paluską. Okay, dar grįžtų prie to, ką aš norėjau pasakyti. Tai yra problema su vat, šitais visais mūsų, tikrai su visa pagarba ten, ar žmogaus teisų centras, ar, nes čia yra tik pavyzdžiai. Tokių mes tikrai galim rasti ten ir pavardžių kitų, ir organizacijų kitų, bet na, jos, kodėl jos man atlėžuoja? Todėl, kad tai yra ne pirmas kartas. Ne pirmas kartas, kai jie sudalyvauja Kremliaus dezinformacijos kampanijos. Vienai per kitaip. Tai yra žmogaus teisų centras dėl migrantų. Vienas. Vieni aršiausių buvo. Nu, visiškai akivaizdu, kas tai buvo. Ne, Lietuvos žmogaus teisų centras. Prie kokių tik nori savo ten pažiūrų, nežinau, visų įsitikinimų. Nu, mes turėtumėm vis tik suprast, kad kai yra mūsų puola, o tai buvo absoliutus Rusijos puolimas prieš Lietuvą, na, mes turėtumėm šiek tiek kitaip vertinti visus tuos dalykus. Tada vėlgi, žmogaus teisų centras buvo vienas aršiausių pasisakiusių prieš Kasčiūno skirimą krašto apsaugos ministru. Nu, vėlgi, pasižiūrėkim, nežinau, kiek čia, 3 mėnesiai turbūt praėjo, kai Kasčiūnas ministras. Kovo jis buvo puolamas, kovo mėnesį su tom peticijom ir vienas iš iniciatorių buvo tas Lietuvos žmogaus teisų centras. Aš specialiai pažiūrėjau, kas tas centras, kai jis mane pradėjo linksinat. Jo, jie buvo prieš Kasčiūną ir jie buvo prieš imigrantus. Mūsų priemonės. Tai tęsiant apie Kasčiūną. Mhm. Tai, o dar kam nors kyla klausimų, tiesą sakant, aš pats abejojau, ar galės bet koks ministras, nors aš labai gyniau tada Kasčiūną visom priemonėm, bet koks ministras per tiek laiko kažką padaryt, o kažkas abejojo, kad vis tik tai mūsų saugumas vis tik nuo šito pasikeitimo gerokai sustiprėjo. Mes turim, ko gero, geriausią ministrą Lietuvos istorijoje krašto apsaugos. Pasirašau visiškai. Čia tikrai ne vėlgi, kas nors gal galvoja, kad čia už konservatorius. Ne. Tik kalbėjo apie Razmą. Taip. Čia mes turim geriausią ministrą Lietuvos istorijai. Mm. Žmogaus teisų centras padarė viską, kad jo nebūtų. Tai yra veikimas prieš Lietuvą ar nėra? Kad ir iš nesupratimo, kad ir iš, na, bet ko. Mano galva, tai dėja yra veikimas prieš Lietuvą, dėl kurio aš ir šiandien sugalvojau pas tave ateiti ir čia naišnikėti. Dabar Tadas Vinokūras. Mhm. Vėlgi. Viskas būtų gerai. Taip pat dėl Kasčiūno vienas aktyviausių buvo, bet dar blogiau. Ir čia vėlgi aš net asmeniškai buvau ten jį Facebook'e ten, na, paminėjęs negeruoju žodžiu. Olga Karač. Mhm. Lietuvos saugumo departamentas duoda išvadą. Jam tos išvados pagrindų, jei nepratėsiamas ten tas, tiksliau, neduodamas prieglobstis. Nu, visiškai aišku, kad tai yra rimti dalykai. Neišstoja Tadas Vinokūras ginti Olgos Karač. Nu, jis ten sakytų, kad principų kažkokių ginti. Kokių principų? Pasižiūrėkit, ką dabar ta Olga Karač daro. Jinai tebėra Lietuvoje, čia vėlgi turiu turbūt iškart pasakyti, kad aš nematau problemos, kad jinai yra Lietuvoje. Nes daug kas ten prasideda, na, šnekos, kad o ką daro valstybės ten saugumo departamentas ir apskritai, kodėl ne Lietuvoje, tai mes negalim jos deportuoti dėl vienos paprastos priežasties pagal Lietuvos tarptautinius įsipareigojimus, kadangi jai iš tiesų kyla grėsmė Baltarusijoje, mes negalim to daryti. Bet kadangi jinai jau yra demaskuota, nepaisant to, ką jinai viešoji, na, pavyzdžiui, ten dabar viena iš kovotojų prieš baltarusių diskriminaciją Lietuvoje. O taip, taip, taip. Diskriminuojamės, pasirodo, baltarusius Lietuvoje. Čia man primena Voronsovą ir panašius. Voronsovas, aš dar sakyčiau, jis tiesiog yra žmogus, na, jis ten kažkada buvo. Matyčiau ten egocentrizmo ir intelekto problemas. Jo, aš labiau su tuo sutikčiau. O Olga Karač, na, jinai daro savo juodą darbą. Ir, na,
ir vat kai tokie žmonės sudalyvauja vat tokiuose kampanijos, nes ten kampanija buvo, ten, na, dėlgi, jinai labai greit užgeso, ačiū Dievui, nes pateikė ten tuos duomenis, viską ir na, informacijos daugiau pateikė ir suvaldė tą situaciją, sakykime taip, Lietuvos valdžia ir saugumo departamentas suvaldė situaciją ir tai nevirto kampanija, nors tai irgi buvo, kadangi aš tais dalykais domiuosi ir tikrai žinau, kaip tai yra daroma, tai buvo jau tos dezinformacijos kampanijos pradžia, tik tai na, buvo suvaldyta. Tai vėlgi, tikrai 100% įsitikinęs, kad ne kažkaip tai, na, sąmoningai, o būtent nesąmoningai Tadas Vinokuras sudalyvavo dar ir šitoj dezinformacijos kampanijoje. Ir va čia, vėlgi, na, tikrai ne dėl to, kad čia jis tave užsipuolė ar dar kažkur, tai viskas tvarkuoja. Ir vėlgi, jeigu jis būtų pasakęs, aš nepritariu tokioms, na, priemonėms, tai, išraiškos priemonėms, kaip va, na, ką tu tenais pasakėjai, tai aš sakyčiau, valio, aš pritariu. Ne apie tai. Mes dalyvaujam Rusijos dezinformacijos kampanijose. Mes patys dalyvaujam ir mes to nesuprantam. Ir dar vienas, ką nepabaigiau sakyti. Mes bijom pasakyti, kad tai yra Rusijos projektai. Nes dabar yra na, politiškai nekorektiška. Na, ten ne apie, čia vėlgi, kad kas nesuprastų, ne apie tą daviną, kur aš neku apie 7 Rusijos projektus Lietuvos rinkimus. Mes bijom. Mes įsivaizduojam, kad na, vėlgi kažkas gal įsivaizduoja, kad čia to nereikia daryti, nes kažkaip tai tenais nepadės, kažkaip ne. Mes, kol mes patys nesuprasim, kaip tai veikia, ir toli gražu, aš va šiandien pavyzdžiais parodžiau, kaip mes nesuprantam. Mes mūsų rankom veikia, mes nesuprantam. Tai tol nieko nebus Lietuvoje. Na ir paskutinė ilgesnė tema, čia tiek dar kokį ten, nežinau, 10 minučių ir kiek, bet manau, kad verta paminėti ir šitam kontekste, ir aš apskritai viešai žadėjau pakalbėti apie tą Navalnystų ir Nevzlinų skandalą, kuris ir šitam kontekste yra svarbus, na, kaip pavyzdys svarbus. Mhm. Ir apskritai yra, kadangi tai yra Lietuvoj, Navalnystai yra Lietuvoj ir Lietuvoj buvo Volkovo užpuolimas, tai yra Lietuvai svarbu. Tai vat norėčiau dar irgi keletą žodžių apie tai. Tai kuo jisai yra, parodo tą patį, na, apie ką šiandien kalbu, kaip Rusai daro viską mūsų rankų. Apie Navalno komandą esu ne vieną kartą kalbėjęs, aš ją dar gyvam esant Navalnui ir patį Navalną ir jo komandą visados laikiau Rusijos režimo dalim. Kas nori, gali su manim nesutikt. Bet čia yra ne apie tai. Jie nedalyvavo, nu, tikrai mes nebūtumėm galėję sakyti, ir aš pats niekados nebūčiau galėjęs sakyti, kad jie anksčiau dalyvaudavo na, tiesioginėse Rusijos kažkokiose va, tokiose kampanijose. Tai, ką padarė jie dabar, na, čia, jeigu kas nežino, tai čia tikrai Lietuvoje nuskambėjo ta istorija, kai Navalno komanda padarė tokį filmuką, kur apkaltino Nevzliną, kad Nevzlinas, kitas na, oligarchas iš esmės, dabar Izraelyje gyvenantis, bet yra na, griežtai prieš dabartinį režimą remiantis, labai remiantis Ukrainą, netgi sakoma, kad yra finansuojantis Azovą, ta, pasisakantis už Rusijos visišką subirėjimą. Na, tai jie jį apkaltino tam filme, kad jisai surengė tą garsųjį pasikyną užpuolimą, Volkovo užpuolimą, tai yra Vilniuje. Na ir visos istorijos esmė yra tokia, kad, sakau, iki tol mes nematėm, na, tikrai aš neturiu faktų, negalėčiau nieko pagrįsti, kad jie tiesiogiai dalyvavo kokiuose ten Kremliaus na, dezinformacijos ar apskritai įtakos kažkokiuose operacijose. Šį kartą tai yra akivaizdžiai FSB operacija. 100% FSB operacija, kurioj aš sakyčiau vėlgi kad jie dalyvauja sąmoningai, kiti su manim nesutiks ir sakys, kad jie dalyvauja nesąmoningai, nes jiems atrodo, kad na, iš tiesų jie gavo medžiagą, kuri nesvarbu, kad tai yra FSB operacija, bet medžiaga teisinga ir jie ją turėjo paskelbti. Tai čia yra, dar vienas yra garsus toksai tyrėjas, Grozevas, kuris daug yra tikrai atskleidęs. Tas bulgaras. Taip. Hristo Grozevas. Hristo Grozevas, taip. Kuris, vėlgi, tiesiogiai net yra tą pasakęs įvardijas, nes jam neva davė tuos, neva turimą medžiagą peržiūrėti ir jisai neva patvirtino, kad ta medžiaga yra autentiška čia.
tai neva visi tie kaltinimai, kurie Nevzlinui yra keliami, neva jie visi yra teisingi. Tai jisai pats Dožd, vėlgi tai pačiai Dožd televizijai, ten jų tai neva opoziciniai, kuri iš Latvijos buvo kaip ir išmesta už tam tikrus reikalus. Dabar iš Niderlandų, man rodos, jie veikia. Tai jisai pripažino, atvirų tekstų pripažino, kad taip, tai yra FSB operacija. Bet, vėlgi tada kablelis, bet mes peržiūrėjom visą medžiagą ir įsitikinom, kad jinai yra tikra. O ten yra, na, vėlgi, kas nežino, ten yra susirašinėjimas, kaip įrodymai yra pateikiamas Nevzlino susirašinėjimas su tokiu Blinovu, kuris neva ir suorganizavo visą tas Blinovas, dabar jau irgi Lenkijoje suimtas. Ačiū Dievui, aš manau, kad teisėsauga tikrai ištirs ir netgi iki galo viską išsiaiškins, tai aš labai, labai to laukiu ir tikiuosi. Bet, na, yra Nevzlino susirašinėjimas su tuo Blinovu, iš kurio neva aišku, kad kaip čia pasakyti, kad Nevzlinas užsakė tą Volkovo užpuolimą ir dar ne tik Volkovo, dar ten porą Argentinoje ten vienas buvo, kitas Šveicarijoje, man rodos, ten neva čia viską padarė Nevzlinas. Esmė kokia, dėl ko aš sakau, kad tai yra susiję su mūsų šiandien nagrinėjama teva, kad viskas daro mūsų rankos. Jeigu mes ją imam, ir čia aš kalbu jau ne apie Navalno komandą, o apie Grozevą, kuris na, tikrai yra mano paties labai gerbiamas tyrėjas. Jis labai kietas yra, atsunčiai. Jeigu mes imam būtent jo žodžius, kad čia yra, taip, tai yra FSB operacija, nes kodėl FSB operacija? Tas žmogus, kuris neva atidavė visą tą medžiagą, net patys Navalno tą visą komandą FBK, jie pripažįsta, kad jis yra susijęs su FSB, tiesiogiai susijęs su FSB, tai yra tau atnešė informaciją FSB realiai žmogus, ir tu ją paskui skelbi kaip įrodymus, kad ten kažkas tai kažką padarė. Tai Grozevas sako taip. Taip, tai yra FSB. O dar vienas dalykas, kas labai svarbu yra. Likus savaitėj, tai yra prieš savaitę, prieš paskelbiant Navalno komandai visą tą savo filmuką ir kaltinimus Nevzlinui, lygiai tą patį paskelbė Rašatidėj. Lygiai tą patį. Tai jau, jeigu, nu gerai, tu tikėjai, kad čia viskas yra taip, tu ten patikrinai, ir tau paskelbė Rašatidėj, ir tau dar neaišku, kas čia yra. Nu, pasirodo neaišku net ir Grozevui. Ir dėl ko aš čia sakau, kad susiję su tuo, ką šiandien šneka. Jisai aiškina, kad, na, vėlgi, jie ten patikrino, nes ten yra tiek visokių faktų, ten visko, kad na, jau čia taip kitaip negali būti. Esmė viso šito yra paprasta. Jie rankose neturėjo net tų pačių, na, tai yra susirašinėjimas signalų, kaip aš suprantu. Signalą aš pats naudoju, gerai žinau, kas tai yra. Tai, bet jie net telefonų rankose neturėjo. Jiems atsiuntė vaizdo įrašą. Tai yra kažkas jiems vaizdo įrašė rodo, kad yra toks susirašinėjimas. Ir jie sako, kad čia yra įrodymai. Atsiprašau, net metadomenų patikrinti negali. Tu rankose neturėjai, tu nežinai, kas ten yra sudėta, tam vaizdo įraše, kaip jis yra padarytas. Galų gale net, jeigu tu telefoną turi fiziškai, tu prasme, ir matai, tu nežinai, kaip ten yra viskas sudėta, kol tu ten tikrai techniškai nepatikrinė, ar ten nėra kažkas. Tai vėlgi grįžtų prie to. Kiekvienoj dezinformacijoje turi būti grūdas tiesos. Tai aišku, kad FSB daro kažkokią tenais provokaciją ne tuščioj vietoj. Aišku, vėlgi, čia apie tą patį Nevzliną. Tai Nevzlinas po to, ten jo, jam priklausantis, ten irgi toks informacijos kanalas, SOTA, paskelbė ir paskui Lietuvos teisėsauga patvirtino, kad pasirodo Nevzlinas, tai yra visas šitas skandalas jau čia rugsėjo pradžioje, man rodos, kilo, Nevzlinas rugpjūčio 5 berods dieną kreipėsi Lietuvos teisėsaugą, kur pasakė, kad vykdoma provokacija va, tokia, įvardino tą patį Blinovą, tai yra tuo pačiu, kad jisai va, per tą susirašinėjimą ten bando jį provokuoti, tai tuo pačiu jis pripažįsta, kad buvo toks susirašinėjimas. Bet jis toliau neįgė, kad jisai kažką užsakė. Tai nu galvokim biški, tai jeigu mes nes dėl ko šiandien tai šneku, nes lygiai tokia pati situacija gali mums. Lygiai tokia pati situacija rytoj gali būti mums, kur kažkas pames kažkokius įrašus, sakys, žiūrėkite. O čia sakau, čia dar tau atneša tiesiog, jie iš FSB atneša įrašus, tu juos pasižiūri, neva patikrini, kad yra tiek daug faktų, kurie negali tenais nesutapti, ir sakai, nu čia tikras dalykas.
Tai va, rytoj mums tą patį atneš ir mes turbūt va, taip, kaip mes elgiamės, tai va, na, FBK tą elgesį aš, arba Grozevo šiuo atveju, mano paties labai gerbiamo ten tikrai tyrėjo. Nu, jeigu mes taip vertinam Rusijos veikimą, nu, tai, tai palauk, tai jie tada gali daryti, ką nori. Nes tai yra mūsų, nu, mūsų naivumas. Na, tu gauni iš FSB, žinai, kad iš FSB gauni duomenis, tu juos patikrini va taip, va, kad yra daug faktų ir negali čia būti, bet tu net negali techniškai to patikrinti, tu sakai, ne, čia viskas yra tikra. Tai va čia yra esmė, va, ir čia yra, na, čia yra turbūt vienas dalykas, tai svarbu buvo pasakyti šiandien, na, su tais faktais sudėliot tas technologijas, kaip jie veikia, taikinius ir visa kita. Bet nei kiek nemažiau svarbus dalykas, ką, na, paskaitoji šitoj, nes jau turbūt ilgiau negu akademinė valanda. Ilgėliau, bet čia, žinai, video on demand galima pastabdyti ir toliau rūkyti. Tai va šitoj paskaitoj, ką aš norėjau pasakyti, kol mes nepakeisim savo sąmonės, mes būsim tokie pažeidžiami, kad jie kaip su kačiukais su mumis. O mes įsivaizduojam, mes ir toliau įsivaizduojam, kad mes viską suprantam. Tai va dabar dar kartą pakartosiu. Ponas Razma sudalyvavo dezinformacijos kampanijoje prieš savo partiją. Tai va galutinė va tokia va pabaikim išvada, kuri galbūt kažką privers susimastyti. Jisai galvoja, kad jisai, na, visu tuo, ką jisai čia, na, jis pareiškia, kad jisai čia kažkaip, tai, na, reaguoja į visuomenės nuomonę ar dar kažką. Jisai sudalyvavo iš anksto parengtoj, gerai apgalvotoj, dezinformacijos kampanijoje prieš savo partiją. Tai tokia logika vadovaujantis tą patį padarė ir Čmilytę, turbūt. Ne, taip. Bet čia aš nepratėtis, tai čia kitoj logika yra. Tai vat. Gerai, Marius Laurinavičius, didelis tau dėkui. Neįlinis epizodas, aš kaip tu jį puikiai supranti, dedu pilna apimti. Tai taip, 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 mes taip ir sutarėm ir aš dedu į savo, nes aš tikrai noriu, kad žmonės čia visi, kas nori pasmerkti Algį už jo žodžius arba jo išraiškos priemonės, jūs smerkit. Jūs, bet vis tiek išklausykit ir pagalvokit, kaip veikiama Lietuvoje, kaip Lietuvoje mes savo rankomis, na, vykdom Kremliaus valią, iš esmės. Ačiū visiems. Iki. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.